Praeitoje radistų laidoje buvo. Nu tai labas vakaras. Labą vakarą. Žilvinas turbūt, ne? Taip. Ar žinai, Žilvinai, kodėl skambinu? Nu, nežinau. Tikrai nežinau, tu gerai pagalvok. Mašina važinėjai Baranausko gatvėje, ką? Nu, gyvenu netoli gyvenu. Atidžiai važinėjai? Kai neišgeręs, atidžiai. Kai neišgeręs, ne? Jo. Žinok, viskas, ką tu pasakysi, bus prieš tave panaudota teisme. O gyvūnėlius myli? Nu, myli. Myli, ne? Tai ko per gyvūnėlius važinėjai? Prieš dvi dienas? Prieš dvi dienas. Taip. Taip, matė tave, žinok. Ir tavo mašiną pažįsta labai gerai. Visi kaimynai man pasakė, kad čia tu. Tai jūsų šuo, sako. Tai aišku, mano šuo. Aišku. Per dvi kojas pervažiavai. Šuniukas nepaeina dabar. Žinai, kiek man operacija kainavo? Kiek kainavo? Nu, labai daug kainavo. Turbūt daugiau negu tavo ta mašina. Gali būt. Tai kaip kalbėsim, Žilvina? Tai sakot, sumokėt man už operaciją. Principiai yra kaip. Jeigu sudaužai mašiną, tai perki mašiną, sudaužai šunį, perki šunį. Logiška. Tai kaip kalbėsim? Nu, dabar nežinau, pats dabar be pinigų sėdžiu. Be pinigų sėdė, per šuniukus važinėja, ne? Nu, taip gavus, ką žinau, kaip aš galiu atsilyginti jums. Bet tu iš balsų taip net nesigaili, man atrodo. Nu, gailiausi prieš dvi dienas, dabar jau buvau pamiršęs iš tikrųjų. Pamiršęs apie mano šunimą? Nu, tai dar nuėjo, sakau, nieko nebuvo, tai šlupščio. Iš šoko jisai nuėjo, tiesiog pasi ten buvo sutrintos tos vargšės kojytės. Ten atstatinėt reikėjo iš... Ne, tai aš gailiuos, aišku gailiuos. Aš nežinau, kaip jam atsilyginti už tą šunį dabar. Nu, tai kaip darom? O ką jūs mėgstat, kaip aš galėčiau atsilyginti? Ką aš mėgstu? Šokoladą mėgstu, pavyzdžiui. Šokoladą tai, mėgstu. Šunio šokoladu tai nepagydysi? Na jos, mer. O moralinė žala, žinai kokia? Na taip, mylimas gyvūnas. O tu turi gyvūną? Turiu katiną. Tai gal keičiam tada dabar? Į šunį? Į šunį, bet turėsi augint, žinot, ir mylėt. O gal keičiam į ką kitą, kad atsipirktų jums? Kad man mašiną siūlai savo? Ne, mašiną tai. Tai ką dar? Ką aš galiu jums pasiūlyti? Pinigų neturiu, studentas, nebent va, dirbu drabužių parduotuvėje, galiu drabužių duoti. Kokių drabužių turit? Koks jūsų dydis? Marškiniai 53, kas per rūbai? Tokia, kaip čia pasakyti, mėgstat ekstremalų stilių. Hip-hopas. Net nežinau. Gal šuniukui rūbų tada turi? Nu, bet skojų tai neišgėdis rūbų. Nu, aš jums siūlau, kad jums atlyginta moralinė žala šuniukui. Tai pas mane, žinok, materialinė kur kas didesnė už moralinę. Materialinė. Pirma, dar mes materialinę atsilyginam. Nu, vat, nueitumėt, išsirinktumėt už tą sumą. Man už kokią sumą? Nu, kiek jūs sumokėt už tą operaciją? 8900 be narkozės. Narkozė dar pusantros. Tokios kainos, Žilvinai, tokios kainos yra šiuo metu veterinarijos gydyklose. Mačiau gerą šuo. Nu, pats matei. Nu, man atrodo, tu svarbiausia daugiau per šunis nevažinė. Radistai, per ZipFM nuo 19 valandos.